Vasarą Varko ir kompanijos įmonė mums pristatė žavius, gražius sodo namelius, skirtus poilsiui ir ne tik. Taip pat jau iš seniau žinojome, kad ši įmonė gamina tvirtas medines duris bei langus. Tačiau niekas ant laurų nesėdi, juda kruta ir vėl sukūrė kažką naujo. Tai Jūrate, kokiagi ta jūsų didžioji naujiena? Tai va, norime pristatyti 92 mm storio langą, kurį tikrai pirmieji Lietuvoje pradėjome gaminti jau nuo sausio mėnesio. Ir kas tik nori, gali jį užsisakyti. Tas langas yra to ypatingas, kad jo šiluminės savybės yra žymiai geresnės, negu kad buvo 68 mm storio langas. Galiu ir atidarius parodyti, jis yra storesnis. Sandarinimo tarpinės dedamos irgi dvi, kaip pridėjusi 68 mm lange, bet pati medinė dalis yra storesnė, tai 92 mm, kaip minėjau. Taip pat yra stiklo paketas 3 stiklų dedamas ir jo storis jau 48 mm. Ir dar žinau, kad jis yra kaustytas aliuminiu. Taip, ir jis yra kaustytas aliuminiu. Galima sakyti, jis yra ilgamžis. Šiais laikais, kada brangsta dujas, elektros energija, šiluma, norim pasiūlyti tikrai šiltą langą. Tik nepamanykite, kad su tokiu langu jums bus sunku susitvarkyti. Atvirkščiai, jis labai lengvai valdomas. Rankenėlė štai taip lengvai atidaroma antroji lango dalis. O dabar pakalbėkime apie skaičius. 68 mm lango šiluminė varža 1,6 ohmų, nuo naujojo apie 1. Paaiškinimas, kuo varža mažesnė, tuo mažiau šilumos yra išleidžiama į lauką. O dar žinau, jog jūs pagal kliento pageidavimą galite įmontuoti orlaidės. Taip, mes galime pagaminti langą su orlaidė. Ne tik, kad turi savo funkciją, orlaidės vėdinimo turi ir pats, jisai atsidaro, atsiveria, bet galima įmontuoti ir orlaidę, kada labai nedidelis langiukas tarsi atsidaro ir jis yra saugus. Visiems smalsu, kaip toks šiltas langas yra gaminamas. Tai aš įsivaizduoju, tokiam ypatingam langui reikalinga ir ypatinga aparatūra, ypatinga technologija gaminimo. Kad išgaut gerą, kokybišką, šiltą langą, prasideda viskas nuo pat pradžių. Nuo medienos paruošimo, išdžiovinimo. Langas gaminamas iš 4 sluoksnių sulietų lentų, kad jis būtų šiltesnis, storesnis. Mes įsigijom naujas itališkas Vindor 20 stakles, su kuriomis galima apdirbti kokybiškai langą. Apdirbus pilnai tą langą, sekantis procesas vyksta. Nešamas į gruntavimą, ten įvyksta impregnavimas, gruntavimas, šlifavimas, dažymas, lango sukaustymas, sudedama visą furnitūrą, sustiklinimas, pažiūrima kokybė ir atiduodama klientui. O langų kainos nesikandžioja. Jūratė Varkojienė skuba visus nuraminti. Turiu pasakyti iš tikrųjų ir gerą naujieną, kad to lango kaina nesiskiria labai ženkliai nuo lango, kuris buvo plonesnis ir su mažesnė šiluminė varža. Šito lango kaina bus tik tai galbūt 10% brangesnė negu 68 mm langas. Nemokėk už šilumą, dėk šiltą langą, džiugiai sako pašnekovė. Kaina beveik ta pati, tik šilumos atžvilgių žymiai šilčiau. Jei jau net katinams, didiesiems šilumos mėgėjams čia taip šilta ir gera, tai ir jums turėtų patikti.